Wednesday. But yeah, my Muslims. Šiaip tyrinėjau būtent Šelingo filosofiją tam tikrais atžvilgiais, prie ko dabar tas egzistencializmas. Aš lygiai prieš metus buvau šitoje pačioje konferencijoje, skaičiau pranešimą apie Šelingo ryšius su Kierkegoro filosofija. Ten buvo nemažai pateikti istorinės teisės, faktinės medžiagos. Šiemet nusprendžiau taip pat skaityti pranešimą kiek bendresnį, kas matosi ir iš pavadinimų. Egzistencialistiniai motyvai Šelingo laisvės filosofijoje. Tai aš gal truputį tik taip dėl tų motyvų noriu keli žodžius tarti, ką aš kaip galvoju, sakydamas tie motyvai, nes čia skamba gal truputį taip tamsiai. Tai aš turiu galvoj, toli gražu net tai, kad Šelingas buvo kažkoks filosofas egzistencialistas, bet pranešimą reikėtų suprasti daugiau tokiame idėjų istorijos, mentaliteto istorijos kontekste. Nes tam tikros Šelingo filosofijos, na jos tikrai davė pradžią mąstyti tam tikromis gairėmis, kurios vėliau buvo pavadintos egzistencialistinėmis. Tai čia jau minėjau Kierkegorą, bet taipogi išskirtinis Heideggerio susidomėjimas Šelingu buvo tiesa, galbūt ne dėl tokių priežasčių, kurias aš čia dabar įvardinsiu pranešime, bet tiesiog dėl to problematiško santykio iš karto norėjau perkirti. Taigi, kalbant apie egzistencialistinius motyvus Šelingo filosofijoje, aš jau pradėjau nuo to, kad šis 19 amžiaus klasikinio vokiečių idealizmo atstovas negali būti laikomas egzistencialistu, tai ką atvirai prasme. Tačiau jo filosofija gausu egzistencializmui būdingų koncepcijų. Taip pat yra nenuginčiami faktiniai filosofijos ryšiai su esminiais egzistencializmo filosofijos atstovais. Būtent Šelingo filosofijoje galima išvelgti faktiškumo analizės užuomazgas, egzistencijos sampratos dominavimą, tokiu mastu kaip ir pirmą kartą. Ir tai tas buvo labai aktualu jaunam Šelingui, tai yra jaunam Kierkegorui, kuris dargi iš tikrųjų klausėsi Šelingo paskaitų. Tai va, šitie dalykai yra svarbus, bet kartu yra svarbu tai, kad yra Šelingo filosofijoje postuluojama tokia tikrovė, tai žmogiškoji mentalinė terpė, kuriuose esmės kategorija ar jos kažkokie konceptualūs atitikmenys yra nuvertinama arba nuvertinami egzistencijos ir tikrovės svarbos iškilimo sąskaita. Taigi, trumpai tariant, Šelingui egzistencija dar nėra labiau pirmo pradėje pažiūrėsime. Na, čia atsimenant tą, puikiai visiems žinoma, egzistencializmo daiktų. Tačiau belieka tik mažas žingsnelis vieno pagrindinių egzistencializmo postulatų link. Šios dvi, tai yra egzistencijos ir esmės kategorijos, tampa persiskyrusiomis ir viena nuo kitos neatskiriamomis. Ir aš dabar pasistengsiu parodyti, kaip neįsiveldamas į labai reiškiasi tokią techninę kalbą apie Šelingo filosofijos esminės sampratas. Aš kalbėsiu tik apie vadinamą Šelingo laisvės filosofijos projektą, pristatytą trumpame, bet dėlė reikšmę turėjusiame ir tebeturinčiame esė, kuris lietuviškai vadinasi žmogaus laisvės esmės ir su ja susijusių dalykų filosofiniai tyrinėjimai. Na, tarptautinėje literatūroje dažniausiai tiesiog sakoma Freiheit Schrift, visi žino, kad čia kalbama apie tą esė. Taigi, būtent pastarajame tekste esama revoliucingo filosofo pareiškimo, kad už savo egzistenciją, savo paties sprendimo ir veikos pavidalo yra atsakingas tik žmogus.
šis teorinis motyvas nusipelnė išskirtinio dėmesio Šeringo filosofijos tyrinėtojų rate. Antai kokia tyrinėtoja Charlotte Alderwick jį įvardyja egzistencinės laisvės sampratą Šeringo filosofijoje. Kadangi laisvės filosofija išdėstyta glaustu ezoteriniu stiliumi trumpoje esė, kyla daug problemų, norint nustatyti, ką konkrečiai filosofas turėjo omenyje, kai kalbėjo apie tokią radikalią žmogaus laisvę. Interpretacijos laukia susipina doroviniai, metafiziniai ir paprasčiausios laikiniais faktiniais egzistencijos sampratos atgarsiai. Tačiau galime tvirtinti vieną. Šio žmogaus sprendimo egzistuoti iš anksto negali apibrėžti jokia kita esybė, esmė ar deterministinė metafizinė struktūra. Nagrinėjimo teorinio motyvo pobūdis suteikia teisę kalbėti būtent apie egzistencinę žmogaus laisvę šio laikinėje egzistencializmo filosofijoje nusistovėjusią egzistencijos laisvės reikšmę. Tai yra laisvės subjektu laikant tik patį žmogų. Gana klampia ir painia kalba Šeringas tvirtina, cituoju, pirmame kūrimo akte žmogus yra neapsisprendusi esybė. Mite tai gali būti pavaizduota kaip pirma šio gyvenimo buvusi nekaltumo ir pradinės palaimos būsena. Apsispręsti žmogus gali tik taip pats, tačiau šitas apsisprendimas negali įvykti laike. Veika, kuria jo gyvenimas apibrėžtas laike, pati priklauso ne laikui, o amžinybei. Jinai nebuvo pirm gyvenimo laiko prasme, o eina keurai per laiką, jo neliečiama, kaip iš prigimties amžina veika. Dabar supaprastinsime šią filosofinę idėją, čia vėl buvo statos pabaiga. Dabar supaprastinsime šią filosofinę idėją, kad jis Šeringo žodžiais. Cituoju vėl. Kad ir kaip sunku šią idėją suvokti įprasinę mąstymą, vis tiek kiekviename žmoguje esame su ja sutampančio jausmo, kad jis, koks yra, gyvoja jau nuo amžių amžinųjų ir jokių būdų nėra tokių tapęs laike. Juk tas, kuris norėdamas pateisinti savo netinkamą poelgį, sako, toks jau aš esu, puikiausiai suvokia, jog toks jis yra dėl savo kaltės, nors teisingai mano, kad kitaip pasielgti buvo neįmanoma. Išvalgesnis klasikinis vokiečių idealizmo filosofijos skaitytojas iš karto pastebės, kad ši radikali samprata aptinkama jau vėlyvojoje Emanuelio Kanto filosofijoje, veikale religija vien tik proto ribose. Jame Kantas pristato moralinio praktinio žmogaus charakterio pagrindą, kurį vadinam paprasčiausiai nuostata. Na, nuostata lietuviškai vešama vokiškai, jeigu gerai pamenu, gezinam, tiesiog vadinam anglių kalbą kitaip verčiam. Taigi ši nuostata lemia visą žmogaus moralinių praktinių maksimų statinio struktūrą. Kantas tvirtina, kad pakeisti šią esminę nuostatą gali tik radikali revoliucija tame, kas lemia žmogaus poelgius vien mąstyti galimoje jo prigimties dalyje. Šeringas yra išvalgus ir sąžiningas, nes trumpomis užuominomis minėtame tekste ir pats parodo, iš kur skolinasi šią koncepciją. Tačiau kartu priekaištauja Kantui, kad pastarasis nesugebėjo žmogaus iki galo paversti savo paties laisvės subjektu, o paliko šią radikalią žmogaus apsisprendimo galimybę priklausomą nuo krikščioniško požiūrio į moralinį praktinį žmogaus prigimties ir jo veikos pobūdį. Bet Šeringas, kaip galėjome pastebėti, eina toliau ir nors neatsikrato krikščioniškųjų metaforų ir vaizdinių, tačiau postuluoja tokią žmogaus laisvės koncepciją, kurioje pakartosime dar kartą galutinio savo laisvės subjektų paskelbimas vien žmogus. Nuo šio atspirties taško mes galime judėti kuo įvairiausiomis interpretacijos kryptimis, jei nelaikė vykstantis sprendimas skamba per daug spekuliatyviai ar per daug metaforiškai. Jei norisi daugiau aiškumų ir paprastumų, galima visą šiame pranešime apibrėžtą teorinės koncepcijos bloką interpretuoti daug paprasčiau. Ta ir bando daryti mūsų jau minėtą Charlotte Alderwick. Ji teigia, cituoju, mano manymu, laikui nepriklausantis pasirinkimas, kurį aptaria Šeringas, nėra už laiko ribų esantis vienetinis aktas, kuris apibrėžia veikiančiojo esmę. Veikiau šią esmę apibrėžiama
per nenutrūkstantį procesą tais aktais ir pasirinkimais, kuriuos veikiantysis laisvai daro visą savo gyvenimą. Citatos pabaiga. Jei tokia interpretacija mums atrodytų per daug supaprastinti Šeringo koncepciją, o galbūt ir su ją gan radikaliai išsiskirinti, galėtume kliautis šiuolaikinėmis psichoanalitinėmis interpretacijomis, kurių vieną besiremdamas Žako Lakano teorinę psichoanalizę yra pateikęs šiuolaikinis slovėnų filosofas Labojus Žižekas. Neaptarinėjant pastarosios, mes tik pastebėsime, kad Šeringo požiūris į žmogų kaip laisvės subjektą iki pat mūsų dienų išlieka aktualiu ir gyvų diskusijų objektu. Dabar jau galime parodyti, kokiu konkrečiu būdu Šeringo egzistencija dar nėra labiau pirmapradė už esmę, tačiau šios dvi kategorijos, kaip minėjau, nėra filosofijoje tarpa persiklojų jausmės ir viena nuo kitos neatskiriamomis. Bendroje laisvės filosofijoje būdingoje spekuliatyvioje ontologinėje tikrovės struktūroje, kurios dėl laiko stokos pranešime detaliau aptarti galimybės tikrai nėra, žmogus kaip laisvės subjektas nėra pajungiamas jokiam iš anksto numatomų kategorijų tinklui. Yra visiškai priešingai, nevengdamas kai kurias esminės teksto vietas palikti tamses, Šeringas stengiasi kurti tokį pamatinį tikrovės sandų vaizdinį, kuriame būtų daugiau nei pakankamai vietos tarpti anksčiau mūsų išskirtai radikaliai žmogiškosios laisvės sampratai. Tai tik vienas iš Šeringo filosofijos bruožų, kurie noromis nenoromis priverčia laikyti jį griežtosios sisteminės klasikinio vokiečių idealizmo mąstymo tradicijos laužytojų ir neigėjų. Tačiau mums daug svarbiau yra tai, kad visos pastarosios aplinkybės apibrėžia tokį žmogų, kuris, būdamas galutiniu savo paties disponuojamos laisvės subjektu, galėtų pats kurti reikšmingiausias savo gyvenimo aplinkybės. Reikšmingiausias tai reiškia tokias, kurios leistų jam pačiam apsibrėžti savosios moralinės praktinės egzistencijos pobūdį. Kaip tai vienu sakiniu puikiai apibūdina vienas iš žvalgesnių vokiečių filosofijos tyrinėtojų Günteris Cioleris, cituoju, Šeringui inteligibiliame matmenyje apibrėžiami žmogaus veiksmai, kurie savo ruoštų nėra apibrėžti nieko, išskyrus paties individuo spontanišką pasirinkimą, kuo jam tapti. Taigi galime kelti retorinį klausimą, ar ne tokia savivoka pasižyminti žmogus, jei dar ir nėra egzistencialistas tikrai šio žodžio prasme, tai mažų mažiausiai jau yra pasirengęs jo tapti. Nepriklausomai nuo to, kaip būtume linkę atsakyti į pastarąjį klausimą, reikia padaryti vienareikšmišką išvadą. Nors įvardinti Šeringą egzistencializmo tradicijos filosofų būtų griežtai anachroniška, tačiau jo filosofijoje retrospektyviai lokalizuoti egzistencializmo filosofijos teorinės konstrukcijas mes iš tiesų galime. Pagrindinė tokia teorinė konstrukcija yra jau laisvės filosofijoje vis dar metafizinė, ar netgi krikščioniškajam misticizmui priskirtinų leksikonų apibrėžiama egzistencinės laisvės samprata. Kartu šis paradoksalus artumas paaiškina, kodėl Šeringo idėjas, kai kurie egzistencializmo filosofai laikė įkvėpimo šaltiniu, o patį vokiečių klasikinės tradicijos mąstytoje lygiai verčių dialogų partnerį. Tai tiek.